Paskutinėse šio sezono pasmerktų serijose paaiškės visų herojų likimai. Radai mane, padla. Koks bus paskutinis noras prieš mirtį? Ar pavyks Zylei kartą ir visiems laikams susidoroti su tėvo žudiku Makaru? Šitas šuo ypatingai pasiutęs. Tai mano priešas numeris vienas. Nepraleiskite paskutinių pasmerktų serijų pirmadienį ketvirtadienį 9:00 vakaro tik per TV3.